aišku, daugelis jau po valandos eis pietauti, kava plus knyga, lygų knygos teatro skaitimai. Na, mes kaip visuomet rausterėje, kafeinę, pylimo 19, tai kaip kas norite, prašom pas mus kavos ir pabendrauti gyvai tiesiogiai, kas ne, tai stebėkite mūsų internete ir kaip visuomet yra internautų klausimai, apdovanojimai, na, žodžiu, gyvenimas yra šventė. Gyvenimas yra tam tikra prasme yra teatras ir dar skubu pristatyti knygos teatro iš tikrųjų spektaklį, su kurio dabar intensyviai važinėjame, tai yra vaikams skirtas spektaklis trumpos istorijos apie ir labai norėčiau šiandieną galbūt padėkoti kultūros tarybai, kurie parėmė šitą projektą ir mes jų dėka galime nuvežti šį vaikišką spektaklį į tokius miestus kaip Pabradė ir taip toliau, ten kur iš tikrųjų to lietuviško žodžio labai trūksta, jo reikia ir to, vadinkim, lietuviškos kultūros iš tikrųjų pasigendama ir aš matau tikrai labai didelę misiją važinėti į tuos regionus. Taigi dar kartą ačiū jiems, o mes, kaip išgirsite, ateikite, pabūkite su mumis ir su mūsų vaikišku spektakliu pagal Kęstučio Kasparavičiaus istorijas. O dabar kažkoks toks sutapimas. Iš tikrųjų visi turbūt pažįsta Iloną Balsytę, nieko čia man pasakoti, kad ir aktorė, ir keistuolių teatro įkūrėja, ir turbūt tas žmogus, kuris na, tiesiogiai dirba su vaikais ir daug, daug metų jau, ar ne? Na, daug turbūt. Daug. Taip jau. Kiek yra keistuoliams metų? Gal 25? Aš žinau, kad kažkuriais metais buvo jubiliejus ir taip, švenčiamas, ar ne? Dabar kitais metais švensim 30. 30? Taip. 89 mes susikūrėme. Sausio šeštą. Man kvite neša, moteris labai, ateikit, duokit man tą kavą. Bijo, gerai. Viskas bus gerai, rankos dreba. Tai 30 metų, jau kitais metais bus kada keistuoliai. O kaip ten vis kokia istorija? Mes jau tiek seniai jūs pažįstame, kad atrodo, kad na, lyg visi ir žino tą istoriją, bet realiai turbūt, kad viena tai žino. Kad... Žino, daug mes pasakojam apie tą mūsų teatro įkūrimą, bet jeigu trumpai, tai tiesiog mes buvom toks eksperimentinis kursas, profesorės Vaišytės, kada ir išardė jį po pirmo kurso, vyrus paėmė į armiją pirmą kartą, nes taip neimdavo iš aukštųjų mokyklų. Nu, tai taip, jeigu jau... O mūsų jau karta, tai buvo pirmieji, kur po pirmo kurso paėmė ir mes liko merginos beveik vienos. Vėliau mūsų kursas buvo kaip ir rinktas pirmą kartą ne konkrečiam teatrui, nes visi teatrai jau buvo, turėjo savo aktorius ir kaip ir nebuvo poreikio daug naujų aktorių, jaunų. Tai profesorė, rinkdama mūsų kursą ministerijoje, kad gauti leidimą rinkt kursą, ji sukūrė planą, kad kurs naują teatrą, kaip ir užkodavo mus. Bet realiai įkurti teatrą valstybinį, tarkim, buvo labai sudėtingi ir nebūtume mes jo ten įkūrę turbūt. Ir kai jį mus ruošė, netgi mūsų pakraipa buvo šalia dramos aktoriaus, kaip visi, mes dar turėjome miniatiūrų teatro aktoriaus. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tu, kaip čia pasakyti, galbūt tai būsi estrados aktorius, galbūt, kaip Vytautas Kernagis kažkada sakydavo, kad jis yra estrados artistas, nors baigęs aktorinį. Gal tu darysi mūno spektaklius kažkur, tai nežinia kur, ir mes turėjom savo diplominiuose paruošti kiekvieną su mūno spektaklį. Tai po vieną vaidinom. Žodžiu, tokių įdomesnių dalykų, kaip profesorė sakydavo, jūs turėsit pasirūpinti ir duoną užsidirbti patį savo. Bet labai sudėtinga, aš iš vis tokios esu nuostatos, kad mono spektaklį suvaidinti gali tik labai brandus aktorius, nes na, tai yra tam tikra ir sceninė, ir gyvenimo patirtis tiesiog, o jūs jau esate tokie viščiukai ir iš karto jūs paleido mono spektaklius atsiskaitimo formą. Jeigu mes kalbėsime apie tokius mono spektaklius, kada sakysime, aktorius liečia ten gyvenimiškas labai problemas ir temas. Bet jeigu aš kuriu spektaklį, kuriame aš kalbu apie tai, kas šiandien man suprantama ir kas vyksta, ir tikrai buvo tokių neblogų darbų mūsų, ir Sigučio buvo darbas, jisai pagal Borchertą dirbo, aš padariau tokį gana humoristinį spektaklėlį, vaidinau ten 8 moteris skirtingas charakteringai, tai buvo tokių... Tai
minimum praktikos reikalinga tokiam dalykui, tai, na, iš tikrųjų, tokia turėtų būti vidinė drąsa ir tada tiek dėsite pasitikėjai. Matyt, buvo drąsus. Nu, drąsus, tai ir dėsite turbūt labai kurso vadovė drąsi, kad nu, patikėjo, kad gali jaunas žmogus iš tikrųjų pats vienas daryti etiudus scenoje ir atsiskaitimo formą tokia. Ilona, tai dar sugrįžkime truputėlį prie keistuolių. Tai tarkim, baigėte ten tą kursą, ar ne? Ir tada jau jūs sugalvojote kurti ten teatrą, ar kaip čia buvo? Taip, mes galvojame. Mus pakvietė vis dėlto visus iš Šiaulių dramos teatrą, tačiau nuėjo tik tai kelios merginos mūsų ir Laisvė Širvinskas. O mes likome čia Šiaulios, čia Vilniuje. Ir aš, ir Aidas Giniotis, ir Sigutis Jačienas. Ir Audronė Pliuskutė, mūsų kursokė, kuri paskui nedirbo teatre. Taigi, likom čia, bet norėjom kurti ir darėme visokius projektus, su kvartetus, teiginius, statėm Konradą Valenrodą, tiesiog kažkur, kažkokios erdvėse ieškojom ir kūrėm. Ir taip pat laukė mūsų kursokų po armijos 2 metus, reikėjo laukti, kol jie grįš ir planavome su jais kurti teatrą. Bet juos pakvietė į Marijampolę. Ir vėl mes tokie vieniši. Vėl merginos vienas laukia vėl iš Marijampolės. Ir štai vienas po naujų metų sausio 6 per 3 karalius su mūsų buvusiu dėstytoju režisieriumi Romu Vikšraičiu. Mes taip susėdome, sudaužėme šampano taures ir nusprendėme, kad kursime teatrą iš tikrųjų, nes Vikšraitis parvežė žinę iš Maskvos. Tuo metu dar buvo 1989 metai, mes dar buvome Sovietų Sąjungoj. Bet jau buvo ta perestroika, kad Maskvoj kūrėsi privatus teatrai. Vadinasi, ir kad taip galima. Kad taip galima, o kadangi sąlygos Sovietų Sąjungoje visiems lygios, tai ir mes galim pamėginti. Ir tai mes buvom pirmas toks nepriklausomas privatus teatras. Tai va, jau 30 metų. 30 metų. Nu, pakalbėkime apie jūsų santykį su knyga. Kaip skaitote, kiek skaitote, kada jūsų rytas prasideda? Visą vaikystę skaičiau labai daug. Kiekvieną dieną praktiškai pasiėmusi naują knygą, nepalikdavau jos ar iki nakties paryčių skaitydavau, ar mokyklai po suolų pasidėjusi, ar grodama fortepijonu, visą laiką skaitydavau tas knygas visą vaikystę. Dabar žinoma, aš neturiu tiek laiko. Skaitau tik tai poilsio metu, vasarą, nes aišku, tenka ir profesinių knygų paskaityti, bet kad taip kaip vaikystėje galėčiau mėgautis knygą, tikrai dabar neturiu galimybės. Mes prieš laidą kaip tik su Ilona truputėlį aptarėm, kokio tipo knygas skaito ir sako, Ilona, aš skaitau arba profesinės, arba detektyvinės knygas, o detektyvinės knygas kaip terapija, sako, tai puikus būdas, jeigu žmogus suranda vačianais būdą atsipalaiduoti, tai puikiai. Ir turim jau internautų klausimą, dar noriu priminti, kad mes turėsim dovanų. Taip, mes turėsim dovanų, o kokias mūsų dovanas. Pasakykite, Lona, mes turėsim pakvietimą. Kadangi šiuo metu yra premjera, mano ir nuostabaus muzikanto, gitaristo, kompozitoriaus Martino Kuliavo, ir mūsų koncertas bus per motinos dieną, gegužės 6, tai vat ir norisi padovanoti arba mamoms, arba būsimoms mamoms kvietimą į mūsų koncertą. Tai, na, prašom, tada vadinasi, jau eilė klausimų įsirikiavo ir matysime, ką mes šiandien ir padovanosim, įsirinksim vėliau. Klausimas. Loreta klausia, jei jūs rašytumėt knygą, kaip nepavadintumėt knygos? Žinote, Ilona, čia susidurėm, pavyzdžiui, su dailininkais. Aš pagalvojau, kas tiems dailininkams yra negerai? Kaip su literatūra jie nieko bendro neturi, nes jeigu yra paroda, tai tarkim yra pavadinimas. Siužetas 1, siužetas 2, siužetas 3. Ir sakau, ką jums žodžiu, galų galę enciklopediją atsiverskite ir vadinkite, kaip jūs ten norite. Tai čia dabar kaip nepavadinti dar knygos? Nepavadinčiau kokiu nors jau žinomu pavadinimu. Tai būtų kažkas, ko dar nebuvo. Bet aš manau, kad pavadinimą iš tikrųjų turėtų labai sudėtinga būti autoriui išrinkti. Ar bet niekada pati, koks tada jūsų santykis su rašymu, ar rašote? Nes na, dabar tokia tiesiog yra mada, jau sakyčiau, kad mada, kad žmonės labai daug rašo, labai daug leidžia knygų. Vaikystėje rašiau. Rašėt. Esu parašęs porą knygų. Knygų parašė? Nu, to, kaip tai sakyt, knygų neišleidau. Nu, gerai. Pati tai suklyjavusi, arba sąsiuvinį. Tai yra fantastinė knyga. Nemėgstu fantastikos skaityti, bet parašiau tokią fantastinę knygą. O kaip vadinasi? Va, apie pavadinimą kaip dabar jau. Labai seniai buvau gal 5 klasė. Tai, bet dabar, aišku, nerašau tų knygų.
aš esu labai nemadinga. Aš nemėgstu daryti to, ką daro visi. Tai gal ir ačiū Dievui, nes iš tikrųjų, sakau, jau mano požiūrėsi tai, kad mes jau truputėlį savo aplinką teršiame ir man atrodo labai reikia turėti ką pasakyti, kad tai atsirastų, dar kažkas būtų labai įdomu ir kad kažkas tai turėtų norą ir poreikį skaityti. Kitas dalykas, aš galvoju, kad kiekvienas turi dirbti savo darbą ir jeigu aš kažką noriu pasakyti, tai aš turiu savo įrankį, sceną. Mhm. Vat, ar ne, vat kaip tik apie tas vat, profesinės knygas, vis tiek yra didelė patirtis sukaupta, ar ne? Taip. Niekada nekilo, pavyzdžiui, noras išleisti būtent iš profesinės pusės, kaip mokymo, edukacinė medžiaga? Aš galvoju, kad pats teatras yra toks nepaprastas mokslas. Jo neišmoksi iš knygų. Tai yra, ir kiekvienam žmogui reikia atrasti savo raktą ir savo kelią į tas duris. Pro kurias pravėrus, tu supranti, kas tai yra būti teatre, kurti tą teatrą, kaip jį savyje pažadinti, koks tai yra, kokie tie keleliai, kaip nueiti iki vieno vaidmens ar kito. Ir ta receptų knyga, jei kažin, ar įmanoma ją parašyti. Galima parašyti prisiminimus, išvalgas, galima tendencijas parašyti, sakysim, kažkokius dalykus. Apžvalgas, bet yra tam teatro kritikai, kurie irgi tą patį daro. Mm-hmm. Aš nemanau, kad įmanoma parašyti vadovėlio, ugdyti teatro aktorių. Tai kaip juos užugdyti? Stanislavskis, ačiū Dievui, šiek tiek parašė, nu, bet aš jau, tik prisilietimas galbūt šiuo metu vyksta. Aš nežinau, ar galima vadinti Stanislavskio knygą kaip vadovėlio. Mm-hmm. Tai yra kažkoks labiau, sakysime, pažintinis dalykas. Susipažinti kažkaip kitaip su tuo teatru, būtent iš tos su profesinė ta kalba, bet mhm. Tai perskaitė Stanislavskio knygą, tu netapsi aktoriumi. Tai kaip jiems tas aktorysės išmokti, tai jūs norite pasakyti, kad tai yra tiesiog tiesioginė tai yra praktika. Praktika ir dar kartelį praktika. Klausimas. Udrius klausė, ar esate skaitę Johną Ronaldą Tolkieną? Ne. Mes šnekam turbūt apie fantastikos gerbėją, taip. Kuris turbūt Tolkino. Neskaičiau Tolkino, taip, mm-hmm. Neskaičiau. Iš tikrųjų nesirenku ir dabar jeigu kalbėt apie naujausias fantastikos knygas, tikrai jų neskaičiau, bet vaikystėje nors nemėgau. Čia dėl to ir klausimas, kad jūs, Ilona, vaikystėje pati parašėte pirmą knygą, buvo su fantastikas ir iš to tai dabar klausimas dėl to. Bet vaikystėje esu skaičius fantastinių knygų, dėl to ir nelabai patiko, nes aš jas skaičiau ir parašiau savo, kuri man atrodė pati geriausia. Ne, nesakau geriausia, tikrai ne. Aš nieku tiesiog, tai humoras, tiesiog tik tai vaikystės, man atrodo, mes tai, ką vaikystėje sukūrėm, tai tuo metu mums tai yra tobula. Ir manau, kad mes tikime, nes nu, vaikai jie truputėlį kitaip tą pasaulį ir priema, ir pateikia jie, ir aš manau, ką jie daro, tai jie labai tiki tuo, ką daro. Tai jeigu aš todėl, parašiau kad daro knygą, širdžiai, todėl, tai, kad daro iš viso širdies, o jeigu iš viso širdies, tai negali būti blogai. Tai man, tai aš apie ką. Klausimas dar kartą. Dabėlė klausė, Ilona, puikiai išmanote matematiką, jei prireiktų mokyti kitus, ar sutiktumėte? Matematika, kas tai? Kodėl dabar staiga Ilona puikiai išmano matematiką? Iš prigimties buvau matematika. Tai, kaip mama sakė, pradėjau kalbėti, reiškia, pradėjau skaičiuoti. Ir skaičiavau, ir gerai skaičiavau, ir puikiai sekėsi matematika. Ir matematikos mokytoja mano labai įsižeidė, kad aš nestojau į matematiką ir tikrai labai myliu matematiką, labai mylėjau, labai grįžusi iš studijų per savaitgaliais prašydavau sesės paspręsti uždavinių, nes tiesiog tokį jaučiau alkį matematikai. Va, bet kad mokyti kitus matematikos man reikėtų arba studijuoti, arba galėčiau tik tai pradinukus mokyti, kur nes visa kita, ką toliau, man reikėtų gerai prisiminti, aš negalėčiau taip iššokti į traukinį, nes turėtų būti sistema ugdymo. Nes aš turėjau labai gerą mokytoją matematikos savo tėtį. Ir jeigu ne jis, aš nežinau, kaip ta matematika būtų buvusi. Mano klasėje daug vaikų labai nemėgo matematikos ir man būdavo labai liūdna, aš galvojau, jie tiesiog nesupranta ir nejaučia, kokia jinai yra nepaprasta ir stebuklinga ta matematika.
Bet tai jeigu toksai santykis, tarkim, na, iš vis, aišku, yra tokių pavyzdžių, kalbant fiziką ir aktorystę, mes turim tokių nuostabių kūrėjų, ar ne, Budraitis, Adomaitis, jie yra prie tiksliųjų mokslų prisilietę ir studijavo, tai jūsų pavyzdys, na, tarkim, irgi toksai pakankam. Tai jeigu tokia aistra buvo, jūs turite dabargi mokyklą, ar ne, tai muzikinė mokykla vaikučiams skirta, tai ar nebuvo, pavyzdžiui, noras, na, sustiprintą matematiką padaryti, kad jiem ir, taigi tokia yra sudėtinga, aš pati turiu vaikus ir kas, bet matematika tai yra tokia tragedija. Bet mes ir mokomės su muzika matematikos. Tu muzikos kitaip neišskaičiuosi, tai nepagrosi, jeigu tu nemokėsi skaičiuoti. Mes ir mokomės skaičiuoti muzikos pagalbą. O kadangi muzika pasis... ir matematika yra va taip vienas su kitu. Tai pas jūs, kadangi aš pasakysiu, kad ten toj mokyklėlėj jau labai, labai mažučiai ateina lėliukai, ar ne, pas jūs tenais? Iki 7 metų. Iki 7 metų. Ir nuo kokio amžiaus? Nuo gimimo. Va, prašau, nuo gimimo. Tai aš įsivaizduoju šalia to, kad tai yra vis dėlto pakraipa muzikinė, ar ne? Taip, tai yra muzika. Muzikos mokykla. Muzikos pagalba yra ugdomi visi vaiko gebėjimai. Ne tik tai muzikiniai, bet ir matematika, ir, sakysime, socializacija, ir kūno... Reiškia, motorika, smulkioji, stambioji, daug dalykų ūdosi muzikos pagalba. Taip pat aš ir sakau, kad na, jie turbūt pradės to pirmą skaičiuoti, o po to tik tai išnekėti, kaip jūs sakėte, savo pavyzdžių užkviesite ir mažuosius. Kadangi jau kalbame apie vaikus, Ilona, mėgstate žaisti? Taip, aš žaidžiu su savo vaikais. O ką jūs žaidžiate? Na, mes žaidžiam stalo žaidimus, turim įvairių stalo žaidimų, tokių, kurios mėgstam. Dabar šitas naujas, kaip jis vadinasi, užstrigo. Koks nors Uno? Ne, Uno tai jau senas. Atsiprašau. Šitas kur su paveikslėliais gražiais. Kaip jis vadinasi, dabar užtrigo nuo ryto. Net nežinot? Ne. O kokiam amžiaus vaikai jūsų? 26, 22 ir 10. Su tais lėliukais 26 metų. Gerai, taip, mes einam ir žaidžiam, labai smagu iš tikrųjų. Bet kaip jis vadinasi, kaip aš pamiršau? Gerai, pas to parašysiu. Paskambinsiu, paklausiu. Turiu užduoti. Iš tikrųjų, vadiname mūsų žaidimą Roasters užuomeną. Tiesiog mes duosim jums užuomeną ir jūs pasakysite, su kuo jums tai asocijuojasi ir siejasi. Gerai, prašau, kompiuteris, užuomeną. Rokas Jano Grajauskas. Kas čia yra? Čia yra koncertas? Kas čia? Čia naktį buvo reperių koncertas. Reperių? Kada čia tai buvo? Tu atiduodam kompiuterį ir pasikalbėkime. Labai reikia tas reperių koncertas. Kas dainuojant čia? Aš reikiu. Na, iš jūsų niekas nesitikė. Kada čia kas buvo? Aš esu pirmoji reperė Lietuvoj. Rimtai. Taip, reperiai nusprendė, kad aš pirmoji, bet taip, realiai ir buvo. Kada tas buvo? 83. Ne, ką? Aš ten dar? 80 gal, atsiprašau, aš 88 arba 7 metais mes tą dainą padarėm. Ir tai repo forma yra daina. Labas vakaras, mėly žiūrovai, žinau, pasiilgat manęs. Žinau, kokį žada rydienos orą, žinau apie rūpynės. Klausyk, iš visi, tuo metu iš vis, gal Lietuvoj tik tai... Lietuvoj nebuvo repo. Na, tai va, aš norėjau apie tą ir pašneikinti. Tai taip, tai kaip ta visuomenė aplinkui dar, mąstant, kad tai yra sovietmetis ir staiga jie iššoka ir pradeda naują muzikos rūšį dainuoti, nežinau net kaip pavadinti. Ir kaip jūs priėmė visuomenė, viskas normaliai, ne? Mūsų dainos teatro programas buvo gana tokios teatrinės. O teatras leidžia visokiam žaidimo taisyklėm žaisti. Ir būtent tas teatro ir muzikos santykis, kuris buvo dainos teatrais, man buvo labai labai mielas, nes man, aš niekada, sakysim, būdama teatre, tu susiduri tai, kad muzika patarnauja teatrui. Tai man visada atrodė, kad tai dvi tos mūzos yra pakankamai gerbiamos abi ir dabar lygiavertės. Ir dainos teatre tai buvo tikrai puikiai suderinta. Ir aš dabar čia ir yra šiandien man toks kaip ir iššūkis. Aš labai daug idėjų pastangų ir kūrybos mūsų naujam darbe, kur sakiau, su Martynu Kuliavu, kur irgi labai noriu atskleisti ir padėti va taip ir muziką ir teatrą, kad jie yra lygiaverčiai šalia viens kito. O koks jūsų požiūris, pavyzdžiui, muziklą?
Muziklas yra kas kita. Tai dar kitoks žanras. Muziklas yra muziklas. Mhm. Ko gero, gera muziklė su gera muzika, teatras tarnauja muzikai. Ko gero, taip. Mhm. Bet jeigu mes kalbam apie asmeninį muziklą. Bet asmeniškas mano požiūris, kad aš tokių gerų apraiškų muziklo kaipo formos Lietuvoje aš nematau, nerandu, o gal aš kažko tiesiog kažką esu pražiopsojus, nežinau. Mes neturime patirties tokios muziklui. Mhm. Kaip ir pas mūsų muziklų yra, tik tai jie turi vieną ar kitą labiau tokį, kaip sakyt, šiaip iš tikrųjų, kad Lietuvoje mes matytume tokią gerą muziklo istoriją, mes nelabai taip nubrėžtume tokią. Jau lab, kad dabar ir netgi mokykla yra įsteigta, kurioje auklėje, taip. Aš žinau. Žinau, nu jo, bet tai yra... Nemanau, kad tai visai tikslinga yra, nes visų pirma, mažiem vaikam dėstyti teatrą kaip teatrą, tai turbūt ne visai teisinga, nes tam, kad vaikas suvaidintų vaidmenį, jis turi eiti per žaidimą. O, sakysim, pats teatro principas ir vaidmens kūrimas jau yra tada, kai tu gali save suvokti vienaip ir save iš šalies. Ir tai maždaug žmogus gali tik nuo paauglystės, nuo 14-15 metų. Truputėlį apie muzikinį įsilavinimą arba aktorių paruošimą aukštesnioje mokykla, aš dabar irgi bijau sumeluoti tiksliai, kaip jinai vadinasi, kurie ruošia aktorių su muzikiniu įsilavinimu. Žinai. Tai turbūt kolegija yra. Taip, kolegija, apie tai šneku. Kuria ir, na, tarkim, auklėje tokius atstovus ir liktai turėtų jau būti tokių apraiškų kaip muzikloje, kaip ir daugiau, ar ne? Nežinia, kaip ruošia, nes mes neturim dabar tų apraiškų. Ne. Gerai, skaitam, mes nukrypom truputėlį nuo skaitimo, tai Ilona, ką šiandien atsinešėt ir ką skaitysime? Atsinešiau vieną, ne visai seną knygą, o vieną labai seną knygutę. Kodėl būtent šitas knygas pasirinkau? Todėl, kad artėja mamos diena. Ir šita šventė man yra dvejopa. Iš vienos pusės aš labai myliu savo mamą. Čia kaip Marijonas dainuoja, kad aš labai myliu savo mamą. Ir aš pati esu mama. Ir motinystė, man galvoju, mano gyvenime turi ko gero svarbiausią vaidmenį. Ir aš galvoju, kad visų žmonių misija visų pirma užauginti gerus vaikus. Į ateitį, kad mūsų ateitis būtų. Tai ši šventė labai svarbi ir aš parinkau mano vaikystės, kai aš buvau dar moksleivė, aš buvau pastatęs spektaklį mokykloje. Mokykloje. Gerai, penktoj klasėje išleidom knygą fantastinę, paskui padarėm jau spektaklį, aš tai vieną truputėlį norėčiau jūs pataisyti. Gerai. Jūsų, nes truputėlį bijau, kad su garsu mes neturėsim. Ir tam spektaklį aš pati skaičiau 3 eilėraščius. Auksės Vasaitytės. Tiesą sakant, šalia visokių knygų įdomių ir filosofinių ir romanų, aš labai daug skaičiau poezijos, taip pat skaičiau ir dramas, pieses. Mhm. Aš visą Ibseną perskaičiau 9 klasės, man buvo fanta. Aš nenorėjau būti aktorė, nes nenorėjau stoti į aktorinį, bet man Ibseno dramos tai buvo kažkas tokio ir aš įsivaizdavau, kad jas būtų labai labai gera suvaidinti ir jeigu tik tai, sakysim, tarkim, aš būčiau norėjus būti aktorė, aš nenorėjau. O jums skaičiau. Teko suvaidinti, ką nors? Ne, Ibseno nedaro. Ne, tai gal dar spėsiu. Tai va, tai man šitie eilėraščiai iš mano... Ir dabar aš, kai jūs atsiverčiu, pasirodo, aš jūs dar atsimenu mintinai praktiškai. Mm. Trys mano... Kiek mes čia turim laiko skaityti? Tai porą minučių aš to. Tada paskaitysiu tik vieną. Iš tikrųjų. Nes dar norėsiu apie Kvilę pakalbėti. Melsvajam kilimėlį iš vaikystės, aukštųjų topolių šviesoj, mažam laivelį, į kurį negrįžta, akimirkoj, baltoj dienoj ir negražintam saulės kraitį. Tai čia yra iš, apie mamą. Iš vaikystės išlikusi knyga, ir kur jūs ją pas save namuose laikote? Jo, tokia truputėlė jau subėgusi su vandeniu, kadangi keliavo per visą gyvenimą su manimi, tai labai pavargusi ta knygutė yra. Taip, čia kiliai. Man net ir autorė nelabai girdėta, jeigu atvirai šnekam. Gražus jos eilėraščiai, aš beveik visus buvau jos beveik panaudojusi, kažkokiose tokiose ir šimtadieniui vėliau, ir dar kažkur tai. Ir dar apie mamą noriu pasakyti, man labai patiko viena knyga, kodėl apie mamą, tai yra apie dailininkę, kuri labai jauna iškeliavo Anapilin, būdama 29 metų. Ir šitą knygą sudėti yra jos laiškai mamai. Ir ne tik mamai ir draugams, bet labai daug laiškų mamai. Ir
Tai yra nuostabus laiškai ir aš galvoju, tai ne jį pati parašė tą knygą, čia tik jos sudėti laiškai ir apie ją, sakysim, recenzijos, kaip apie dailininkę. Tačiau skaitant šitą knygą, tu kažkaip kitaip pradedi irgi vertinti daugelį dalykų. Kai žmogus yra tokio ant tos lenkščio išėjimo, jaunas žmogus, ir nesvarbu, kad jai buvo tik tai, dar nebuvo 30 metų, tačiau į pasaulį suvokė tarsi 100 metų. Ji per tuos savo keletą gyvenimo metų, kas tai yra 29, tai tiesiog akimirksnis, įgyjo tokią patirtį ir tokį sielos brandumą, kad skaitant tu suvoki, kad ne metai lemia mūsų išmintį ir patirtis. Tai aš paskaitysiu tik taip jos vieną laišką mamai. Dar kas svarbu atsiminti, kad nors mes ir artimiausios giminės ir be tavęs niekada nebūtų manęs, bet dabar jau kiaušinis pavirto į vištą. Ir abi vištos turi savo atskirus gyvenimus, savo reikalus ir tikslus, ir atskirus lizdus. Ir aš esu laiminga, kad niekas, jokia kita višta, vištainis ar viščius, negali man nieko pasakyti, nurodyti ir panašiai. Esu baisiai savarankiška višta. Čia jos toks laiškas mamai su jumoru likus porai metų iki jos mirties, kai jau jis sirgo. Labai, labai, labai jautri knyga. O Ilona, jūsų namuose, jeigu sakote, kad tai viena reikšmingiausių švenčių, ar yra kažkokios tradicijos švęsti šitą dieną, kaip jūs ją žymite? Nėra kažkokių tradicijų. Yra vienintelis dalykas, kad mano asmeniškai, kaip mamos šventė, tai man vaikai nuolat dovanoja savo darbus kažkokius. Tai ir aišku, mamai tai yra turbūt svarbiausia, kad ne kažkas nupirkta, o kažkas iš širdies parašyta, sukurta. Aš turiu vaikų, mergaičių turiu laiškus, turiu eilėraščius, jų turiu parašymus jų mamos dienos proga. Jie visi labai brangus. Klausimas. Agnė klausia, ar koncerte pamatysime kokių nors įdomių jūsų vaidinamų personažų? Taip, personažų bus, dabar neskaičiavau iki galo, kiek tai pasakysiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 personažai bus. Vieni bus labai įdomus, kiti galbūt bus... Ne labai įdomus. Ne, kiti bus, nu, kaip ir žmonės, žinai, vieni žmonės mums įdomus, kiti keisti, tai bus ir keistų personažų. O truputėlį gal pakalbam daugiau apie šitą teatralizuotą koncertą, jisai vadinasis Svajonių gatvė. Čia apie pavadinimą. Vat būtent kaip ir su to knygai pavadinimu, taip ir spektakliams. Ir aš nežinau, ar čia visai koncertas. Čia ir koncertas, ir spektaklis. Net čia nėra nei teatralizuotas koncertas, nei muzikinis spektaklis. Ir nežinau, kaip tai pavadinti. Tai vienas dalykas apie žanrą kalbant, nes tai yra abu. Ir menai susiję gražiai šalia viens kito. O pavadinimas vėlgi, čia kaip knygai, nėra paprasta išrinkti tą pavadinimą. Iš vienos pusės norėtųsi kito pavadinimo, bet yra komerciniai reikalai, kada reikėtų trumpo pavadinimo. Aš tai buvau ilgesnį sugalvojęs. O kokį sugalvojate? Mano buvo pavadinimas toks. Tavo lange Svajonių gatvės. Langas iškrito. Taip, man lieka išmesti langą ir liko tik Svajonių gatvės. O kas tai yra per medžiagą? Apie ką tai? Nu, truputėlį turim galimybę, kodėl mums truputėlį nepakalbėti, nepareklamuoti pačio spektaklio, ne? Apie kiekvieną iš mūsų, kaip mes būnam vieniši, ar mes norim būti vieniši, ar mes susirandome tą antrą pusę, ir kaip tą padaryti, kas vyksta su mumis, kai mes būnam vieni, apie ką mes svajojam, ir galbūt reikia kažką padaryti, kad nebūti vienišam. Apie tai iš tikrųjų yra, ir tai yra, o jeigu apie siužetą kalbėti, tai aš pasakoju apie vienišą muzikantą, kurį kartais įkūnija Martynas Kuliavas, ne, nors dar vieną intrigą jisai įkūnija ir dar vieną personažą, taigi pamatysite... Iš tų septynių? Ne, čia papildomas, čia mano septyni. Kuliavai du. Tai va, na jis daugiau groja. Jis tą muzikos pusę atstovauja, aš teatrą labiau, tai už to taip ir pasiskirstina. Skambės jo sukurtų dainų nemažai, pusę ko gero mūsų šitam darbe. Ir netgi viena daina yra specialiai parašyta. Iškart vos ne savaitę prieš pirmąjį mūsų bandymą parašyta daina. Tik daina ne Svajonių gatvės, o Svajonių moteris. A.
Turim klausimą, matau daug norinčių apsilankyti jūsų premjerinėme darbe, tai klausimas koksai? Ilona klausia. Ilona, jei keistuolis klausia, kokios skonio yra dangus, ką būtų teisingiausia jam atsakyti? Wow, koks gražus klausimas. Nu, okay. Skanus. Todėl, kad mes skirtingai skonį suprantam, vienam skanu cepelinai, kitam skanu medus, kitam skanu yra galbūt citrina. Tai aš manau, kad tai būtų tiesiog skanu, kiekvienam pagal savo skonį. Labai gražus klausimas. Ir mums jau rodo, kad mes turėtume vėl pažaisti. Tai dar liko du žaidimai. Tek šiandien žaisti, tai yra ekspres kava ir reikėtų, Ilona, greitai pasirinkti, kas jum prie širdies mėliau. Tai Šiauliai ar Klaipėda? Pasakykite man, kas jums skaniau? Ar bulviniai blynai, ar saldainiai karbūtė. Man ir tas skanu, aš negaliu jūsų lyginti, yra nelyginami dalykai. Klaipėdoje praėjo mano kūdikystė ir aš Klaipėdą myliu jau vien dėl to, kad ten jūra yra. Ir man ji labai brangi. O Šiauliai, aš taip pat turiu šitą miestą mylėti ir gerbti, nes ten baigiau mokyklą, Šiauliai mane augino ir toj tarpėje aš buvau kartais tą baltą varną ir ieškojau ir kūriu netgi vastačių spektaklius mokykloje. Pusryčiai ar pietus? Aš pusryčių beveik nevalgau. Ir pietų nežinau. Vakarienė gal. Priešpiečiai. Filmuotis ar vaidinti teatro scenoje? Tai nelyginami dalykai, vėlgi. Nes yra visai kita specifika. Aš labai myliu kiną. Labai myliu. Labai... Man patinka tai daryti ne televiziniai dalykai, o kinas būtent. Tai visai kita specifika. Taip, man tai patinka. O teatras tai yra, kas karto tu vėl lyg iš naujo gimsti, nes kine, sakysim, tu susikaupi iš mažų gabaliukų, kaip iš dėlionės, iš mozaiko susidėlioja tavo tas vaidmuo, tai yra kitis iššūkiai. O teatre tu gerai šiandien tau pavyko, rytoj nežinia, kaip tau pavyko, kokia tavo nuotaika, tu jau būsi kitas žmogus. Ir viskas bus kitaip. Ir tai kiekvieną kartą vėl yra nauji potyriai, nauji atradimai. Nelyginama. Spurgos ar kruasanai? Irgi nelyginami dalykai. Ne, nelabai kruasanų mėgėjo. Aišku, skanuja, bet spurgos labai daug buvo mano, spurgų buvo mano gyvenime daug. Ir mes buvome mokykloje. Pas mane ateidavo klasiokai, mes muzikuodavom, fantazuodavom. Ir kad mums būtų smagiau, mano mama arba mes draugė kartu su ja, kepdavom spurgas. Varškės ar su... Taip, varškės spurgas. Ir kartais jo, tekdavo sunku gautos varškės, tai mano kolega Darius Aužėlis kartais yra tekę jam net yra dviliškai suvažinėti, kad atvežtų varškės. Tam, laikais kad, buvo kad jūs išgalėtume spurgas iškepti. Ja. Poilsis prie jūros ar miške? Ir tas, ir tas. Abu dalykus labai myliu ir jeigu galėčiau, tik taip ir gyvenčiau. Tik tai prie jūros arba miške. Taip, vaidinti spektaklį ir išvažiuoti. Pailsėti atvirkščiai į miestą. Aš prisimenu Miglę Kosinskaitę, sako, žinai, sako, aš labai ilgą laiką kuriu ir būnu užmestyje ir staiga man reikia, sako, nu, to dulkių, to asfalto tam, kad, nu, tiesiog atsirastų kitokie darbai arba kūrybiniam procesui. Taip, tas žinoma taip ir reikia to bendravimo, bet vasara iš tikrųjų labai jaučiasi, kai tu grįžti iš... Miško? Aš prisimenu į filmavimo aikštelį, tai. Ilona atvažiuodavo nuolat iš miškų. Tai, ir o jeigu atvažiuoji į miestą, tai dar neprivažiavus, o to Ukmergės keliu važiuoji ir jau nebegali kvėpti, dusti. Taip, tai yra taip. Katės ar šunis? Šiuo metu katės, nes turiu katiną dabar. Tai vat aš norėjau paklausti, kokius gyvūnus auginat ir kaip tai tada pasidalinat ir taip buvo ir šunį ir kačių? Ir katę, ir šunį, ir vėžlį, ir žiurkieną. Visi jau iškeliavo, nugyvenė ilgus, gražius gyvenimus. Turime dar žuvis ir dabar turime naują savo draugą, šeimos narį, katiną, varį. O čia kas inicijuoja tų gyvūnų atsiradimą? Vaikai ar jūs? Visai buvo. Su įvairiais gyvūnais. Buvo ir kad vaikai, buvo žuvis, pavyzdžiui, aš pati susigalvojau langą į gamtą. Tiesiog pamedituoti. Sienoje padarėjau. Taip. Gerai. Dabar sakinė frape, tai reiškia, kad reikės pabaigti sakinį. Labiausiai nemėgstu, kai man dovanoja. Ir
yra kitas posūkis, dovanota Markliui dantis nežiūrit. Bet aš būdavo anksčiau toksai, kitos klausimas, ar mėgstate dovanoti, ar gauti dovaną? Aš pasakysiu taip, kodėl negaliu atsakyti ir pabaigti šito sakinio? Todėl, kad ne visai kartais nesmė yra, ką tau dovanoja ir tu tai nesusikoncentruoji. Ir esmė, tas žmogus ir jo intencija ir jo, sakysime, širdis ir jo palinkėjimai. Ir tada nebesvarbu, ką jis tau paduoda. Svarbu tiesiog, kad tas žmogus tau dovanoja. Nu, kaip sakėt, pat vaikai iš tikrųjų mamos dienos progą savo darbelius ir jie patys brangiausiai, tikrai ne. Labiausiai įsiminęs įvykis iš vaikystės yra? O daug įvykių, aš netgi atsimenu save, kai dar neturėjau vienų metų. Taip kad aš labai daug atsimenu per savo gyvenimą. Iki metų norit pasakyti, kad jūs prisimenate įvykius tam tikrus? Tam tikrus, tai pavyzdžiui, mano senelis mirė, kai man buvo metai, aš jį atsimenu gyvą, kai dar nemokėjau vaikščioti. Aš jį atsimenu ir pasakojau tėvams, kaip aš atsimenu ir sakė, taip ir buvo. Nesakė, kad prisifantazavote ir toks vaikas negali tokio amžiaus prisiminti. Aš jį atsimenu gyvą, taip. Mm-hmm. Normalu, man reikės, visi galėtų prisiminti. Tik tai tie įspūdžiai gal prablėsta, gal kažkaip ta mūsų atmintis. Paskui aš įsivaizduoju, kad laikui bėgant gali ir grįžti tie prisiminimai, kai tau buvo metai ir badu. Aš taip galvoju, nes aš visą laiką prisimenu. Norėčiau. Jau seniai norėjau padaryti, bet vis nėra laiko. Nukeliauti į kai kurias šalis, bet ir pinigų dar nėra. Tik laiko. Gerai, tada pakreipkime kitaip. Tai į kokią šalį norėtumėt nukeliauti, jeigu būtų pinigų? Labai daug. Norėčiau nukeliauti į Australiją, į Pietų Ameriką, Naująją Zelandiją, Japoniją, kiek pasakiau? Keturias. Islandiją, į Afriką. Aš jau matau pačias brangiausias kelionės, iš tikrųjų. Ir į tokias šalis negali keliauti trumpam, dėl to reikia laiko. Taip. Mano laukiamiausia šventė yra? Kalėdos. Taip. Todėl, kad aš džiaugiuosi, kad būtent šitame laike, na dar Velykos panašiai, ten irgi Velykų zuikis pas mus atkeliauja, kad šitame laike aš galiu nudžiuginti vaikus ir šeimą ir tai metas, kada gali kurti stebuklus. To kalėdų senelių būti. Klausimas. Judita klausė, kokį vaidmenį jums buvo sunkiausia prisijaukinti ir dar kokiais trimis žodžiais apibūdintumėt teatrą? Trimis žodžiais teatrą galėčiau kol taip apibūdinti. Meilė, viltis ir pagarba. Dabar taip šovė į galvą. Nežinau kodėl, nežinau ar tai tikslu, bet šiandien taip pasirodė mano galvoje. O vaidmenį, turbūt pats sunkiausias, tai labai nenorimas buvo vaidmuo vienas diplominėme spektaklyje, Gorkio pjesėje Keistuoliai. Kai mums leido pasirinkti vaidmenis ir parašyti, ką norėsime vaidinti, tai aš sugebėjau parašyti, ką aš noriu ir dar parašiau, ko tikrai nenoriu. Tai man šitą ir paskyrė vaidmenį. Tai labai psichologiškai buvo sudėtinga su tuo susitaikyti. O čia buvo specialiai pasakė, išbandymas, ar ne? Toks nes kad pasakė, nes sovietiniais, dabar mes, žinai, renkamės arba ten patys turim susirasti vaidmenis, o sovietiniais laikais buvo taip, aš atėjo prie lentos teatre. Aišku, mums net nekvepėjo patekti valstybinį teatrą, bet tarkim, ar ne, taip tokia buvo sistema, atėjo prie lentos ir pagal, reiškia, įvairius dalykus surašyta, tas vaidina tą ir tą ir viskas. Ir jokių čia daugiau nėra žaidimų, tu gali norėti, tu gali nieko negauti, o tu gali nenorėti, tu vaidinsi. Nu, tokia buvo tvarka. Tai matyt, reikėjo taip tokio ir kaip pavyko? Nežinau, gavau aukščiausiai vertinimą penketą, bet tai nebuvo man taip, kaip aš, tai nebuvo mano, aš negaliu sakyti nemylimas vaidmuo, nes tu turi mylėti visus vaidmenis, taip mane mokė, tai negaliu sakyti, kad buvo nemylimas vaidmuo, bet man buvo sunku, kad jis taptų man artimas. Jelena Vladimirovna Jelena. Dar jūs skamba nelabai kažkaip žavingai Jelena Vladimirovna. Na, iš tikrųjų. Kiek mes dar turime laiko, kaip mes galime dar, jau turim, nebeturim, jau į pabaigą, viskas. Ilona, tai dar kartelį nuo jūsų aš noriu pakviesti iš tikrųjų tos žmonės. Kada gegužės? Šeštą dieną per motinos dieną.
sekmadienį. Šeštą dieną ir tikrai labai kviečiu apsilankyti. Man pačiai labai smalsu tai pasidaro. Iš tikrųjų, jeigu tikrai turėsiu laiko ir galimybių, būtinai užbėgsiu, nes pati forma mane labai suintrigavo, kad tai yra truputėlį kitaip yra padarytas spektaklis. Ir labai skatinčiau, aišku, kaip ir visus, ir visą laiką, ir į knygos teatrą, ir keistuolių teatrą, eikite, aišku, suprantu, gegužė mėnesis baigėsi sezonas, na, dar bus keletą, turbūt mes su selfiais važinėsim, pas jūs irgi turbūt jau į pabaigą irgi sezonas, ar ne? Mes visi važiuoja į sodybės, sodinti bulves. Va, sodinti bulves, iš tikrųjų baiginėjame tos sezonus ir iš tikrųjų vis tiek susitiksime visi polisėje atsigavę jau irgi su naujais įkvėpimais rudenį, bet šį kartą irgi labai graži proga ir man atrodo žydint žiedams, švenčiant mamos dieną, dar apsilankyti teatre, pasiklausyti muzikos, tobulą, pasimtit mamas ir eikit kartu, viskas. Beliko pasakyti, skaitimas būdas bendrauti, dėkuoju rėmėjams, kurie mums padeda gyventi, vat mes turim dovanėlę ir padovanosim nuo Oksitano. Ačiū. Taip, taip pat aš perduodu linkėjimus B stiliaus studiją, kurie mane rengia ir man nuėma galvos skausmo kiekvieną trečiadienį, kaip aš turėčiau atrodyti. Žodžiu, skaitykite, būkite drauge, rašykite, mes jums dovanosime, dovanas, jau žinote, kad gausite pakvietimą, taigi būkite su mumis ir kitą trečiadienį susitinkam 11 valandą. Čia, kaip visuomet. Iki. Iki.